Reikėtų ypač skeptiškai reaguoti į viską, ką perskaitote internete, ypač pokalbių svetainėse. Nes internete meluoti yra labai lengva ir apsimesti tuo, ko nėra, taip pat yra labai lengva. Ir dažniausiai asmenys siekiantys kažkokių negerų tikslų gali apsimesti tuo, ko nėra per internetą. Taip pat daugelį socialinių svetainių yra amžiaus reikalavimai, kaip tarkim Facebook'o socialiniame tinklapyje reikalavimas yra, kad galima registruotis tik nuo 13 metų, tai tėvai turėtų tiesiog sekti savo tų socialinių svetainių taisyklės ir nurodymus, ką gali daryti asmuo besiregistruojantis prie šios svetainės. Asmuo turi būti ypač atsargus pateikdamas savo asmeninę informaciją internete, nes jinai gan dažnai gali būti panaudota kažkokiems kitiems tikslams, ar tiesiog atrasti, kur gyvena pats asmuo. Taip pat nerekomenduotina susitikti su niekuo, su kuo susipažinote per internetą, nes dažnai gali tokie susitikimai baigtis kažkokiu įskaudinimu, seksualinę prievartą ar ir dar blogesnėmis pasekmėmis. Tačiau jeigu vaikai ar paaugliai turi, tarkime, teisės vairuotojų ar viešojo transporto pažymėjimą, tai šio dalyko išvengti gali būti sunku, tuomet rekomendacija būtų tokia, kad tas jaunuolis ar jaunuolį į susitikimą keliautų ne viena su kažkokiu draugu ar drauge ir susitiktų viešoje vietoje. Iš interneto siunčiamų failų derėtų nepriimti, kai juos siunčia nepažįstami asmenys, nes tai gali būti kažkokia netinkamo turinio medžiaga, arba kažkoks virusas, kuris tiesiog gali vėliau sekti, ką vaikas, jaunuolis ar netgi tėvai daro prie kompiuterio ir taip leisti stebėti jų veiklą. Taip pat jeigu vaikas bendrauja per kamerą su nepažįstamu žmogumi, jis tiesiog atidaro duris į jūsų namus ir tuomet leidžia tam asmeniui, kuris stebi, pamatyti daugelį dalykų esančių jūsų namuose ir ta žmogus gali panaudoti visą tai, ką mato ateityje, arba visą netgi vaizdinę medžiagą, kurią pateikia vaikas, rodinamas per kamerą, įrašyti ir vėliau panaudoti, paviešinti, pavyzdžiui, visam pasauliui, ar panaudoti prieš patį vaiką, kai reikės kažkokios manipuliacijos. Jūsų vaikas tampa labiau susisklendęs, labiau atsiskyręs nuo šeimos. Tai gali būti vienas iš pirmųjų ženklų. Tuomet reikėtų pasikalbėti su pačiu vaiku, su mokytojais ir galbūt netgi apsvarstyti galimybę dėl psichologų konsultacijos. Jūsų vaikas praleidžia daugiau laiko internete. Turėtumėte su juo pasikalbėti, ką jisai ten veikia, žaidžia, bendrauja ar užsiema dar kažkokią kitokią veiklą. Taip pat yra tokios galimybės, kaip pasinaudoti naršyklės istorijos peržiūrą ir galėsite pamatyti, kokiuose svetainėse lankėsi jūsų vaikas. Kai tik įeinate į kambarį, jūsų vaikas iš karto išjungia kompiuterio ekraną, ar jei tai yra nešiojamas kompiuteris, jį uždaro. Klausimas iš karto kyla, ko jūsų vaikas nori, kad jūs nepastebėtumėte, ko jisai bijo, tuomet turėtumėte pasikalbėti su juo, paklausti, ką jisai veikia internete, tačiau nerodyti per didelio smalsumo, nes tai gali iššaukti dar didesnę paranoją ar dar didesnį atsiskyrimą nuo visos šeimos. Kompiuteryje radote pornografijos. Jeigu tai yra suaugusiųjų pornografija, turėtumėte apie tai pasikalbėti su vaiku. Tačiau jeigu tai būtų vaikų pornografija, jūs turėtumėte šiuos failus išsaugoti, jų nespausdinti ir niekam nesiųsti, o iš karto skambinti ir apie tai pranešti policijai. Jūsų telefono sąskaitoje atsirado daug nežinomų telefonų numerių, kuriais buvo skambinta. Tuomet jūs galite internete pasinaudoti vieną iš daugelio telefonų numerių paieškų priemonių ar paskambinti tam tikriems operatoriams ir sužinoti telefonų numerio savininko vardą ir adresą. Jeigu jūsų vaikas gauna siuntinį laišką ar dovaną nuo nepažįstamo jums asmens, apžiūrėkite siuntėją, išsiaiškinkite jo adresą, vardą, pavardę, pasinaudokite įvairiausiomis paieškos sistemomis, kaip kad ir Google, kad daugiau sužinotumėte apie tą asmenį ir tai gali būti pirmasis ženklas, kad
kibernetinis priekabiautojas siekia viską perkelti į realią fizinę erdvę, į susitikimą su vaiku. Ir tuomet jau laikas jums būtų įsikišti į visus šios reikalus. Ir apie tai taip pat pranešti policijos komisariatui. Pirmiausia, nuoširdžiai ir atvirai pasikalbėkite su savo vaiku, atsakykite į visus jam rūpimus klausimus ir papasakokite apie interneto pavojus, tokius kaip kad tapatybės vagystė, intimi ir smurtinė medžiaga bei seksualiniai kibernetiniai priekabiautojai. Užtikrinkite, kad į jūs vaikas gali kreiptis bet kada, kai internete prie jo buvo priekabiaujama, jam grasinama ar jisai gavo netinkamų turinių medžiagą. Paaiškinkite savo vaikams, kad internete dažniausiai žmonės gali apsimesti tuo, kuo nėra, o jų ketinimai ne visuomet yra geri. Pasinaudokite atskirais kompiuterio naudotojo profiliais. Naudokite tokias sistemas kaip turinio filtravimo programinį įrangą ir arba ISP filtrais. Naudokite naršyklės valdiklius, taip pat naudokite naršyklės istorijos peržiūras, kad galėtumėte kontroliuoti savo vaiko veiklą internete.